Nei, tu, Tomai, į vartus mušk! Tomai! Tu, į tuos tavo vartus mušk! Kur tu eini, Tomai? Tomai, žaisk! Tu, Tomai, Tomai! Tomai! Tu, Tomai! Tu į tuos vartus turi mušt! Nele, žaisk! Kur tu eini, Tomai? Tu atim kamuolį iš jų! Buvo? Vienas. Žais, Tomai! Kur dar vienas kamuolys? Neleisk! Neleisk, Tomai! Du, kodėl leidžiu, Tomai, neleistų jiem praeit. Per lengvas. Nebuvo. Tavo, tavo. Gerai, šaunuolis. Tomai, lakstyk, tu pagrįžk ir eik į priekį. Tavo, tavo, Gustai, žaisk. Raudonų. Tok čia kamu, gerai. Dėk čia. Tomai! Nedaryk, gerai. Žaisk, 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 žaisk. Greitis, greitis, Povilai. Tavo, tavo, gyti. Ranka, ranka, ranka. Jo. Palauk, Eimutis, titai, palauk. Eimutis susiriša. Davai, žaidžiam. Tomai, paim tenai, neleisk. O, šauliuolis, dar tavo. Tomai, neleisk. Neleisk, neleisk, Tomai, prieip prie jo. Šauliuolis, Povilai. Žaliu. Nu kodėl jisai laisvas, kebra? Tomai, kodėl tu leidi jam pramušt? Neišėjęs tenai. Ne Tomas, šitas žalias, vo. Tomai, gaudyk į mušk.
Puta, nahuj. Gerai. Čia mes du su vienu žaidžiam. Nu, kas pas juos ten irgi vienas? Gerai, Tomai, gerai. Grįžt, Tomai, prie kamuolio. Nu, kam dabar tu muši, pastabdy kamuolį, reiks to kamuolio. Nu, tai paimkite, reikit, ką jūs čia darot, kaip...